šiuo metu lyderiaujantį nacionalinėje krepšinio lygoje Šakių Knevičio ekipa priima Joniškio Delikateso krepšininkevičius. Nors ir žaidžia efektyviau, tačiau dar yra sužaidęs per mažą rungtynių laiką. Čia Pauliui Belevičiu atviras. Viena daug netikslių perdavimų. Čia iš toli Paulius, atsiprašau, Marius Užupis meta netaikliai. Rytis Pipiras ir šiandieną 24-23. Vieno taško rungtynės ir čia Aurelijus Pukelis galingai. Vienas prieš vieną žaidėjo galinčio efektyviai gintis prieš Semašką nelabai yra. O čia Rytis Pipiras, dar vienas jo dėjimas ir Joniškiečiai. Šarūnas Vingelis dabar turėtų būti lyg ir progų metimams iš toli, tačiau kokį metimą priverstas mesti, tačiau... Bet nežiūrim, be abejo, krepšį Rytis, jo. Nu, iš tvaro du prieš du sužiūrėjau. Valunta ir gerai, čia dabar Valunta iškiša kamuolį. Blogai išmetė Aurelijus, tačiau pataikyti jam nepavyksta. Lukošiūnas palieka už nugaros Belevičių ir tokia pusiau greita ataka, kurią Beniušis užbaigė dviem taškai su pražanga. Kas, manau, rungtyniauti ir aukštesnėme lygyje, dabar jis iš klupa tiesiog kamuolį Valuntai iš rankų, Markas Žukauskas greitai sau susikūrė Joniškiečiai. Bilertas dabar jau prieš Grabauskas ir galiausiai Ryčiui Bilertui pavyko.